Labas vakaras, šiandien turėsiu truputį neįprastą veiklą. Reikės draugui padėti sufilmuoti jo organizuojamą pokerio renginuką, turnyrą. Tai sakau, okei, pabandysim kažką sufilmuot, kokybiškiau, žiūrėsiu kas gausis. Šį pokerio renginių nesu filmavęs, esu kitokius renginius filmavęs, bet pokerio ne, bet nelabai kažkas turėtų skirtis. Tai einam dabar iki Luko ir važiuojam į pokerį. Nuo patalpėlės. Lukas susilaužė ranką. Čia už praeitą turnyrą. Nu ką, Hebra renkasi, su Luku atvažiavom jau apžiūrėti viską. Lukas vakar susilaužė ranką, lipdamas iš mašinos. 10 balų Lukui. Nu tai ką, apsižiūrėjau patalpas, viską, stalus, biškį sufilmavau. Dabar lauksim žmonių, žmonės susirinks tada procesą, nes dar čia bus pietus arba pavakariai, tai visi pavalgės ir tada jau visi sės lošti pokerį. Green Gardenas, nebloga vieta. Kiek čia yra? 1, 2, 3, 4, 4 stalai. Aš jau pats niekad pokerio nežaidžiu, aš kažkaip nemėgstu azartinių žaidimų, bet nu... Žmonės mėgsta. Prieš išvažiuojant privalgiau skumbrės, makrelės. Tai tikiuosi nesmirdžiu žuvim. Nu, aš irgi va yra žuvies, matau. Tai truputį papromautinsim Luką. Tai Lukas organizuoja tokius pokerio turnyrus. Ir daro tokią, jo idėja yra, kad tiesiog žmonės, Hebra, gali įsinuomoti va tokius kelis talus ir susiorganizuoti savo turnyrus, tai nebūtina dalyvauti, ta prasme, ir laukti, gali pati žmonės susirinkti grupelę ir tada skambuti su Lukui ir Lukas jau paruošė va tokį visą komplektą, tai jo tokia yra idėja. Jis taip pat organizuoja ir normalius turnyrus, bet šitas turnyras tai va grinai toksai, kad gali bet kas surinkus grupelę žmonių gali užsisakyti va tokį turnyriuką. Tai jeigu kažkas kažkam domina va toksai dalykas, pokeris, tai galėsiu palikti Luko kontaktus po video prašymu. Mes su Luku nuo 5 klasės klasiokai, kartu pabaigė mokyklą, tai negaila draugui padėti. Ką biškį filmavau, dabar visi valgo. Kraunas lėkštės, man atrodo, nėra, nes šiandien kvietką paskaičiavo 36 žmonėms, tai čia ir yra tik tais 36 kepsniai, tai vadinasi, man nelabai čia bus, nu nieko, aš pavalgęs. Viskas, visi susisėdo, tuoj prasidės mano filmavimo darbas, nes jau maistą visą sufilmavau kaip valgo, sufilmavau aplinką. Tai dabar beliko sufilmuoti truputį emocijos, žaidimo ir turbūt bus viskas, nežinau. Nu, reikės pafilmuoti, kaip žmonės pinigus pralošia ir tiek žinių. Žodžiu, filmuoju. Sakau, gal varom pasimsiu kompą. Tai pasiėmiu kompą iš namų. Tai sumontuosiu vlogą, jie vis tiek iki kelių valandų žais. Dviejų, trijų nakties. Nu tai va, iki to laiko, kol jie žaidžia, aš spėsiu ir vlogą susimontuoti. Tai dar kurių kadrų man trūks iš pokerio, tai dar susifilmuosiu pokerį. Tai žodžiu, dirbu darbo vietoje. Dirbu savo darbo vietoje užsakymę.
Viskas. Filmavimai baigti. Visai neblogai video gavosi, ne? Na, taip, ta prasme. Not bad. Gaila, kad toks oras. Lyja, nes norėjau kelti droną. Ir su dronu vagrinai. Čionai taip praskristi. Bet lembački, lyja. Per lietų nesinoriu droną kelti vis tiek. Bet manau visai pakankamai tų kadrų prisirinkau ir ten aplink tuos stalus privaikščiodamas. Kitą kartą galėsiu ir su dronu, nes dar Lukas dar vieną renginuką turės. Už porą savaičių ir kiek čia laiko, tai dar tenais filmuosiu. Ten bus biški rimtesnis renginys, nes čia va visi principė sukvietė visų savo. Tokia buvo ir idėja, kad žmonės gali tiesiog grupelėms susirinkti ir va įsinomuot va tokį vakarą. Gerai, reikia grįžti namo. Kas čia važiuoja? Niekas nevažiuoja. Grįšim pėstute.